nuotaikos kovingos, mes ruošiamės rimtom varžybom ir norim pasiekti savo rezultatų, tai laimėtas rungtynės. Žinom, kad varžovas yra rimtas, gana gerai pasiruošęs ir jos ir skiria tam laiko daugiau biški pasiruošimui. Kitas dalykas, jos vieną dieną net anksčiau žaidė ir turėjo dar daugiau mūsų ir skautinti ir pasiruošti mūsų varžybom, bet mes šiandien bandėm kažką biški pakeisti žaidime, kad būtų joms irgi netikėtumai tokie. Tai vienu žodžiu, nuotaikos yra geros, kovinės ir laukiame dvikovos. Kokios galbūt galėtų būti Lenkijos rinktinės stiprybės tavo mače, kur jos yra pavojingiausios, sakykime taip? Nu, jos pavojingos yra labai perėmėtame iš gynybos į greitą puolimą, tai reiškia, tranzicijoje tai labai žaidžia, jos tą naudoja ir faktiškai bėga visos žaidėjos pas juos, pradedant pirmų ir baigiant penktų. Tai mūsų bus uždavinys ypač mažom žaidėjom, kurios turės stabdyti kamuolį ir stabdyti vidurį, kad negalėtų didelės pabėgti, kol mūsų gal po kovos po krepšių galėtų irgi sugrįžti sėkmingai ir apsiginti. Kalbant apie varžovių lyderę, naturalizuotą amerikietę, vidurpuolėją, kiek jinai, sakykime, padaro to žaidimo Lenkiams, kiek jos įtakos jaučiasi aikštelėje ir kiek žaidimas eina būtent per ją? Ką galiu pasakyti, vienas dalykas, ką mačiau aš tas rungtynės su Belgijom, tai praktiškai jos tas aktyvumas ir davė tą pranašumą, pasitikėjimą ir komanda žymiai geriau pradėjo pataikyti, pasitikėti tais tolimais metimais, bet jos indėlis yra didelis, stipriai žaidžia po krepšių ir kaunasi po krepšių, tai kad jos sustabdymas bus mums uždavinys ir mes jį norėtumėm įvykdyti kaip turi būti. Sakykime, taip, Lenkijos galingai pradėjo tą atranką ir kaip galėtume mes jas išmušti iš šių žaidimų, sakykime, galbūt daugiau fiziškumo duoti ar kažkokie kiti dalykai, sakykime. Fiziškumo mes gal tiek negalim duoti, nes jos labai irgi atletiška komanda, stipri fiziškai, bet mums gal reikia truputėlį, čia viską labai išduoti nesinori, bet mes pabandysim biškį stabdyti jų tą energiją, ilgų žaidimų kamuolio, kad jos nepasijaustų tą pranašumą pirmose minutėse, kad nepasijaustų pats žaidimas. Žinot, kai tu pataikai, atitrunki, tada tau atsiriša rankos ir dar lengviau tu žaidži. Mes norėsim gal daugiau tą įžaisti, daugiau kamuolį ir priversti jas daugiau gintis, o ne kiek kontratakuoti. Kalbant apie mūsų komandą, po pirmųjų rungtynių irgi kalbėt, kad buvo ir sveikatos problemų ir visa kita, jau praėjo kelios dienos, ar kažkiek yra geriau už to frontą? Žinot, tų sveikatos problemų visą laiką yra ir bus turbūt. Žaidėjos yra geros, jos žaidžia klubuose, gauna didelius krūvius ir žinot, jų visą laiką yra. Jos ir dabar gal kažkokios yra tos, jos ne visą laiką pasisakys, nes žaidėjos yra pripratusios jau prie tų mini traumų arba to lengvų tų lygų, bet jos, iš tokių yra jos, kurios nelabai skundžiasi, tai yra tokios kovotojos, tai mane džiugina, kad aš turiu kovotojų komandą, kuri siekia savo rezultatų, nežiūrint į tas smulkes traumas ar kažkokius susirgymus. Grįžtant dar truputį prie Lenkijų, kas galėtų dar būti be tos naturalizuotos amerikietės, jų tokios kaip ir lyderės, kurias reikėtų akylai stebėti aikštelėje? Ten yra ne viena, ypač playmakerė yra kairiarankė, kuri gana stipriai ir per ją visą žaidimas eina, tai mums reikėtų ją neutralizuoti, tai stengsimės tai padaryti, žinom, ką reikia padaryti, jeigu mums tai pavyks, ką mes nuplanavę, tai galim sustabdyti jų puolimą. Svarbiausiai mums išmušti jų iš tą norimo jų žaidimo, jų tų kombinacijų, ypač darant tas nugarinės užtvaras šitai jų neutralizuotai žaidėjai, išleidžiant ją po krepšiu. Tai viską tą ruošiamės kažkiek, jeigu nebent jos aišku, jūs turėjo laiko daugiau, galėjo kažkokius netikėtumus dar įnešti, čia manęs biškį neramina, žinot, nes turi vis tiek daugiau laiko pasiruošti. Dar vienas, paskutinis klausimas iš mano pusės, galbūt vis tiek treneriai Lenkijos tą krepšinį pažįsta, tai iš arti galbūt tiek daug nematęs, bet vis tiek žinot tą pačią Lenkijos krepšinio specifiką, ar Lenkijos krepšininkės po tokios pergalės prieš Belgijas gali, sakykime, per nelik daug pasitikėjimo po tokių rungtynių turėti savo pusę, kaip sakant, ir paskui prieš mus žaidžiant, kažkiek jau būti, kaip sakant, pareplikuoti Belgijas ir irgi galvoti, kad jis yra čempionės. Jo, jūs mato tokiu pat kaip ir Belgijas prieš Lenkijas. Taip. Visko būna gyvenime, žinot, Lenkijoje, bet jos yra geros žaidėjos.
Jos žaidžia aukštam lygiui, Lenkijoje yra vis tiek 2 eurolyginės komandos, daug taurių komandų, kur taurėse žaidžia. Žinot, tas lygis gana aukštas, nes ir požiūris yra į tą moterų krepšinį gana toks geras. Ir žiūrovai renkasi į kiekvienas varžybas, kiekviena miestelė yra komandos tokios, kur ateina po kelis šimtus ir po tūkstančius žiūrovų žiūrėti. Tai, žinot, tos tradicijos iš seno, kažkada mano žmona žaidė ir aš kaip būdavo atvažiuodavau čia pasižiūrėti tas varžybas, tai žiūrėdavau, nu, kaip anksčiau eidavo, taip ir dabar lanko tą krepšinį ir komanda yra rimta, bet ir mūsų rimta labai komanda, nes yra žaidėjus aukšto lygio ir mes turim su kuo atsakyti jom paprasčiausiai.